Sveiki gyvi trečiadienį, gruodžio 15-ąją. Skubame apžvelgti, kas gi rašoma šios dienos spaudoje. Respublika. Besibaigiantys metai Lietuvos prezidentės požiūrį Lietuvai buvo sunkus, kaip ir daugeliui Europos valstybių. Tačiau nors ir skausmingai, Lietuviai susitvarkė. Ir kaip teigia šalies vadovė, stojasi ant kojų. Jie džiaugiasi, kad juodžiausių krizės laikotarpiu žmonės bent jau buvo užtikrinti, kad turės ką valgyti ir gaus atlyginimus. Apie tai rašinyje Dalios Grybauskaitės Lietuva stojasi ant kojų. Sukamos galvos, kaip ištraukti iš šešėlio cigarečių kontrabandą ir įplukdyti į šalies biudžetą milijardą. Tačiau nesurinkti milijonai voliojasi ir naudotų automobilių prekyvietėse. Automobilių pardavėjai masiškai klastoja dokumentus ir naudojasi nieko prieš valstybę neįsipareigojančiais piliečiais, netgi asocialiais. Rašoma Respublikos publikacijoje prekyba naudotais automobiliais veši pogrindyje. Verslo žinios praneša, jog Lietuvos gelmėse glūdinčių naftos klodų lietuvių bendrovės nebeeksploatuos. Po bene dviejų metų derybų Lenkijos naftos bendrovė Grupa Lotos perima Lietuvos naftos gavybos akcinę bendrovę Geonafta. Tiesa, neoficialiai 130 milijonų litų vertinamam sandoriui dar turi pritarti konkurencijos taryba. Taigi publikacija Orlen problemos Lietuvoje Lotos investicijų nesustabdė. Lietuvos rytas skelbė, jog šiandien Vilniaus meras Vilius Navickas ketina pateikti atsistatydinimo pareiškimą. Jeigu miesto taryba tam pritars, į mero kėdę turėtų persėsti konservatorius Raimundas Alekna. Skaičiuojama, kad valdžios pasikeitimas Vilniaus biudžetui gali atsieiti per 500 000 litų. Tiek merui, tiek su juo pasitraukiantiems valdininkams reikės išmokėti kompensacijas. Nuo interviu su Vilniaus meru rašinyje mero kėdė aukšta, bet su dygliais. Vilniaus diena rašo, slidžių šaligatvių aukų šimtai. Nors pastaruoju metu tikrai šimtai vilniečių priversti gydytis traumas, o mieste smėliu pabarstytą šaligatvį sunku surasti, savivaldybės valdininkai aiškina, jokių problemų nemata. O prieš mėnesį savivaldybė pasirašė sutartį su 4 įmonėmis dėl miesto teritorijų tvarkymo. Tačiau esą šios dar nespėjo priimti reikiamo skaičiaus darbuotojų ir rimtai kipti į darbus. Ir dar Vilniaus dienoje rašoma, jog kelias iš tarptautinio Vilniaus oro uosto į miesto centrą apšnerkštas ir niūrus. Todėl oro uostas sostinės valdžia ragina apsikuopti, paspartinti gatvių aplinkos ir pastatų tvarkymą ir neatgrasyti turistų. Bet meras atkerta, pirmiausia susitvarkykite savo kiemą. Apie tai skaitykite publikacijoje Oro uostas užsiprašė tvarkos. Šiandien tiek. Geros jums dienos.